Labai diena. Jūs žiūrite laidą Artimai. Aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė ir šiandien pas mūsų studijoje svečiuose Virginija Vitkienė, Kaunas 2022 direktorė. Sveiki. Labai diena. Virginija, mes praeitą savaitę matėmės jau oficialiame Kaunas 2022 pristatyme, papasakojame, kaip viskas bus ir tiesą pasakius, po to man buvo taip netgi toks, o dieve, kiek čia visko vyks, kaip viskas suspėti, o kaip jums pačiai jausmas žiūrint, kad, na jau viešą pažadą davėte, įvardinote renginių, kurių čia turite na visą knygą prirašytą, ar nėra nerimo, kaip viskas pavyks? Iš tikrųjų, ačiū, kad pasikvietėt į studiją, nes labai sunku ir trumpai, ir ilgai kalbėti apie tokią plačią ir didelę programą, kurią kartu su 80 kultūros partnerių Lietuvoje paruošėme. Tai praėjusią savaitę spaudos tokiam renginį konferencijoje tik 20 minučių turėjom, kad pristatytume jau ryškiausias žvaigždės. Tikrai paliko geras įspūdis atsiliepimų tiek Lietuvos žmonių, tiek ir tuo metu suvažiavusių Europos kultūros sostinių partnerių. Virš 100 svečių turėjome iš kitų Europos kultūros sostinių. Tačiau vėliau dar 2 dienas forume. Pristatinėjome po kelias valandas kiekvieną iš programų. Iš viso skaičiuojam, kad per 14 valandų pristatėme Lietuvos ir užsienio auditorijai būsimųjų metų programos gaires. Ir štai turim sudėję ir į knygą gana nemažą, neploną, kurioje, aišku, labai labai trumpai kiekvienas projektas pristatytas, bet dar yra tikimybė, kad jų dar išaugs šiuo metu, jau virš 1000 turim renginių ir ruošiamės, žinoma, pats jau įkarštis visų derybinių pozicijų, iš esmės liko tik organizaciniai darbai, nes turinys patvirtintas, bet daugiau drąsos dėl to, kad darom tai ne vieni, bet tikrai virš 500 žmonių dirba, dabar, kad tai vyktų realybėje. O kaip vyko ta partnerių paieška, bendradarbiavimo paieška, pagal kokius kriterijus atsirinkote, kad šitas renginys taip jis tinka į mūsų šitą bendrą kontekstą? Per keletą pasiruošimo metų, jau nuo 2017 ruošiamės, turėjome 3 atvirus kvietimus įvairioms partnerystėms. Pirmas kvietimas buvo įgyvendintas pagal mūsų programų kryptis. Tai atminties tema, modernizmo arba paveldo tema, jaunimo kažkokie akcentai, dizaino tema, bendruomeniškumas. Tai mes turime įvairias kryptis programose ir į jų turinį kvietėme kultūros organizaciją siūlyti pasiūlymus ir tikrai atsirinkome jau tuomet apie 60 partnerių. Ir pernai turėjome 2 kvietimą jau nesiderinant prie kažkokios tai temos, bet pasiūlyti aukščiausio lygio profesionalų žvaigždžių, žodžiu, praturtinti programą kažko labai pasaulinio garso ir pasaulinio masto atlikėjais arba dailininkais, menininkais. Turbūt garsiausiai nuskambėjo vardai čia ir Marina Abramovič ir jo kono. Kaip pavyko privilioti tokio masto žvaigždes, kokius argumentus joms reikia pasakyti, kad na, sutiktų atvykti, sutiktų parodyti savo darbus? Iš tikrųjų, tai pagrindinis argumentas yra Europos kultūros sostinės titulas, nes tiek Viljamas Kentridžas, tiek Marina Abramovič, Joko Ono ar Robertas Vilsonas, jie iš tikrųjų derėjosi su mumis ir mūsų organizacijomis po šito pavadinimo skėčių. Nes kultūros lauke tai yra žinoma, kad tai yra maždaug olimpiados lygmens kultūros renginys, pats didžiausias Europoje. Kiti žemynai neturi tokio kilnojamo Europos kultūros sostinės titulo vardo tokio projekto, tai mes nu, taip pusiau pajokadom, bet tai yra tiesa, tai yra didžiausias kultūros renginys pasaulyje. Na ir tai jo masteliai tuomet ir matosi, kad iš tikrųjų pagrindinė derybinė pozicija yra titulas, tai reiškia europinis dėmesys, pasaulinis dėmesys, pasaulinės medijos, žurnalistų dėmesys tam miestui tais metais. Tai įtikina tokius vardus, kad jie bus geram kolektyve. Kai buvo Kaune, vyko tas žurnalistas pristatymas, buvo ir kitų kultūros sostinių irgi prisistatymai, iš viso jos bus kitais metais 3, tai bus Ešas Liuksemburgas, taip, ir Serbijoje Novi Sad. Novi Sad. Novi Sad. Taip. Taip. Tai na, ar atrodė, kad na, jūs taip labai draugiškai, va, vieni kitus pareklamuojat šiek tiek, o nėra konkurencijos, va, pas kurį važiuos Abramovič, pas kurį važiuos kitas kažkoks žmogus?
Iš tikrųjų, programas formuoja jau komandos visiškai savarankiškai ir pasirenka vis kitokius aspektus ir pasaulyje tiek daug meninko, kad tikrai tas pasidalinimas vienas nuo kito nekonkuravom, niekada taip neatsitinka. Bet labai iš tikrųjų visos programos būna turtingos ir ruošiamės tai mes kartu, mes ir Lietuvos meninkus pristatysim ir Novisadė ir Ešė. 22 metais ir jų daug labai programos atvyksta į Kauną, bet vėliau jau aplankyti jau sunkiau būna, nes savo labai intensyvę turi programą. Todėl mūsų sugalvotas toks bendras programų pristatymas, iš tikrųjų ir jų žurnalistų taip pat pakvietimas į Kauną praėjusią savaitę, suponuoja tai, kad mes norime labiau tos komunikacijos, nes tie, kurie renkasi maršrutus, jie aplanko dažniausiai ir vieną, ir kitą tą sostinę. Čia mes nekonkuruojame geografiškai. Liuksemburgas, Novisadas ir Kaunas yra tokiam trikampyje Europos, visi skirtingus pristato regionus ir skirtingas situacijas. Pavyzdžiui, Serbijoje Novisadas, tai Serbija dar nėra Europos Sąjungos narė, yra kandidatė. Tai vat jų tokia yra pastanga pasirodyti europietiškais ir jie labai stengiasi, kad Europos komisija irgi vertintų jų pastangą būti didesnė Europos šeimoje. Na ir kiekvienas miestas tikrai turi labai skirtingą žvilgsnį, požiūrį ir situaciją ir finansavimo grandinės, viskas skiriasi. Grįžtant į Kauno aktualijas, na jau įvairūs įžanginiai renginiai vyko ir šiais metais, bet na kai jau užmuš laikrodis ir bus tie 2022, koks bus tas pirmas ryškus pasirodymas Kauno kultūros sostinės? Dažniausiai visos sostinės labai akcentuoja atidarymą. Mes taip pat tą darom, tik visą laiką sakom, kad mūsų atidarymas yra didžiosios šiuolaikinės Kauno mito trilogijos dalis. Tai kviečiam tiek Lietuvos žiūrovus, tiek Europos žiūrovus į Kauną atvažiuoti mažiausiai 3 savaitgaliams per metus. Pirmasis iš jų, tai sausio 20-22 dienomis, didžiausias renginys 22 dieną, šeštadienį. Ir šituo metu, didžiojo Kauno mito trilogijos atidarimo metu, mes pažadinsime Kauno žvėrį, kas tai bebūtų, bus, yra kol kas paslaptis. Vėliau, gegužės mėnesio 20-22 dienomis susitiksime su žvėriu, bus labai daug renginių ant upių, upėse, prie upių, Santakos parke ir uždarimo sezone, kurį mes vadinam Santaką, lapkričio gale sudarysime sutartį su savimi, su savo miestu, su Europa, su savo sąžinė. Tai yra toks 3 masinių renginių ciklas, kurių metu, jeigu apsilankysite Kaune tuos 3 savaitgalius, pamatysite bemaž 90% tų vadinamų jau švyturinių projektų, highlightų. Ir visas parodas, ir Kentridžio, ir Abramovič, ir Joko Ono, ir įvairius premjerinius teatrinius pastatymus. Taigi vakarais bus tie masinės šventės atvirame ore, o dienos metu bus muziejai, galerijos ir teatrai atviri tai didžiai programai. Tai lietuviams mažiausiai 3 kartus reikia atvažiuoti. Dar vienas labai svarbus dėmuo, apie kurį užsiminėt, yra bendruomenės. Irgi buvo kalbama tiek pristatymo metu, tiek anksčiau, kad vienas iš tikslų yra jas įtraukti, kad jos pačios kurtų tą šventę, na, buvo pasidžiaugta, kad jau panašiai ir vyksta. Kaip jūs matote, kiek kauniečiams, ar na, galbūt netgi nebūtinai kauniečiams, o kažkam lietuviams, tiesiog, ar jie įsitraukia, ar jiems jau svarbus šitas titulas, jie na, nori būti to dalimi? Vienas didžiausių tikrai mūsų norų, kad šitas projektas sukeltų pasididžiavimą savo miestu, kad kauniečiai nebeieškotų savo tapatybės lygindamėsi su kitais miestais, ar Lietuvoje, ar užsienį, bet kad tiesiog džiaugtųsi atradę Kauno ypatumus. Ir tas tikrai sekasi. 4 jau metus aktyviai dirbam ir su modernistų bendruomenė, kurią subūrėme iš tikrųjų mokydamėsi, kas tas Kauno modernizmas, kuo jis toks įdomus. Taip pat atminties programoje įtraukiame įvairias tautinės mažumas Kaune gyvenančias ir jų istorijas pasakoja miestiečiams šiuolaikiniams. Ir jie jaučiasi svarbus ir jau projekto dalimi. Taip pat mikrorajonas ir Kauno rajone, kur taip pat Europos kultūros sostinės programa vyksta, išpasakojame kartu su tais žmonėmis jų miestelių istorijas ir jų asmenybių istorijas. Jiems tenka ne tik stebėti, pavyzdžiui, spektaklius, bet
tokiam kaip kokia Linksmakalnyje, tai visos šeimos, mokyklos įsijungė ir Roberto Magro šiuolaikinio cirko pastatymą, repetavo, treniravosi ir iki šiol kai kurie pradėjo lankyti gimnastikos ir cirko užsiėmimus vaikai ir toliau dirba su tarptautiniais režisieriais. Ir panašus programos dalykai, mes jų integraciją matome kaip būdą išplėsti profesionalaus meno auditoriją. Ir tikime, kad jeigu žmogus dalyvauja pats mažose kūrybinėse praktikose, tai jisai tikrai nesijaus svetimas vėliau ir atėjęs į tas didžiasias parodas ir didžiasias premjeras. Tai va, tikslas iš tikrųjų ne tik sukurti labai įspūdingą programą, bet kad būtų, kas ją žiūri, vertina, didžiuojasi, kad patys miestiečiai jaustųsi, štai aš prisidėjau taip pat prie šitos programos. Kalbant apskritai apie tai, na, kaip žmonės vertins tą programą, kokie yra, ar ji yra na, didelė jos dalis priimtinas, kaip žmogui neturinčiam kažkokių kontekstinių žinių, nes na, kai kurie gal bijo, čia šiuolaikinis menas, gal aš nesuprasiu apie ką, tai kaip atsirinkti, kur eiti, kur aš suprasiu, gal kur verta ir daugiau sužinosiu. Tikrai stengsime užpildyti visas įmanomas interesų sferas. Mums net komandai, kuri tai ruošia, atrodo, kad neįmanoma bus aplankyti visų 1200 ir daugiau renginių. Bet tarkim, vien vasaros scena, kuris stovės Rotušės aikštėj beveik pusę metų nuo gegužės iki rugsėjo, suteiks galimybę visiems prisijungti įvairiausiose koncertuose Europos ir Lietuvos atlikėjai kiekvieną savaitgalį ten rodysis. Tai čia tikrai yra toks atviras dalykas, kai niekas nebijos ar neužeiti. Į parodas taip pat stengsime sudaryti tokias jaukias sąlygas, kur galima ir su audio gidais daugiau sužinoti, ką matote, ir taip pat edukatoriai bus parodose. Na, teatro spektakliuose tai tikrai visi turės irgi galimybę, bet nemaža dalis netradiciškai spektaklius atliks. Pavyzdžiui, Kauno valstybinis muzikos teatras stato Verdžio Nabuko operos premjerą, bet ją pristatys visų pirma atvirame ore, 9 forte, prieš tai pakviesdamas žmonės praeiti toje didžiosios akcijos tragiškoje procesijoje nuo Vilijampolės demokrato aikštės iki 9 forto, kai vieną spalio dienų 42 metais buvo sušaudyta labai daug Kauno žydų. Tai bus istorinės operos motyvais ir istoriniais biblijiniais motyvais atkurta tokia programa, kuri kalba ir apie Kauno žydų istoriją ir susijusi net ir su vieta. Tai vėlgi žmonės ne vieni teatrą bus kviečiami, bet prisijungti viešose erdvėse, kas turbūt tikėtina iš tikrųjų yra labiau prieinama. Mes šiek tiek prieš filmam irgi kalbėjome, kad jūs najuokiamės, kad beveik žinote mintinai viską iš tos knygos, kas vyks. O jeigu jūsų asmeninių rekomendacijų kas klausia, aš suprantu, kad nuo sunku išskirti, viskas atrodo įdomu, bet visgi. Galbūt yra kažkas, kas buvo na mažiau viešai iškelta aikštėn, bet ką tikrai verta būtų pamatyti. Džiugiamės, kad Viljamo Kentridžo paroda vyks Kaune visus metus, nuo pat atidarymo iki programos uždarymo. Tai yra top turbūt penketuko šiuolaikinis menininkas, kuri iš tikrųjų kviečias ir graipsto visi žymiausi pasaulio muziejai, galerijos, bienalės ir mugės. Ir labai didžiuojamės, kadangi jis turi šaknų Lietuvoje, savo žydiškų šaknų ir būtent Kauno tuometinėje gubernijoje. Tai sutiko ir iš tikrųjų ne tik dalyvauti, bet ir sukūrė specialius kūrinius, net tris dedikuotus Kaunui ir taip pasakydama savo poziciją, savo santykį su savo protėvių istorija ir jo šiandieninė gyvenama vieta Pietų Afrikos Respublika. Tai šito negali nei vienas Lietuvos žmogus praleisti specialiai jums ir niekada nepasikartos. Bet taip pat labai įdomi bus gegužės mėnesio programa rezistencinės kultūros tema. 22 metais sukas 50 metų Romo Kalanto susideginimo atminčiai pažymėti ir ta tema labai daug organizacijų pasiūlė įvairiausius programos aspektus ir sudėjome į bendrą. Tai Kauno centrinėme pašte vyks paroda, kuri atskleis ir vizualaus meno, ir teatro, ir kino, ir mados, muzikos rezistencinė kultūra 8-9 dešimtmečio fenomeną.
kuris lydėjo Kauno ir Lietuvos kultūrą po Kalantos susideginimo. Bet šalia tos parodos įvyks net dvi premjeras ir Kauno nacionaliniam dramos teatre, ir muzikiniam valstybiniam Kauno teatre. Roko opera statys muzikinis. Taip pat vyks Kauno santokos kolektyvas atkurs Big Beat'o muziką ir koncertuos tomis dienomis. Vytauto didžiojo universitetas Sacharovo konferencija rengs rezistencijos tema tomis dienomis. Tai yra toks pilnas paketas, iš tikrųjų prisiminti, kaip kultūra stipriai darė įtaką vėliau visuomenės laisvėjimui ir drąsėjimui. Ir galiausiai, kurie atvedė 89-90 išsivadavimą iš sovietinės priespaudos. Tai šitą labai rekomenduoju. Na, ir sunku man būtų tikrai išskirti modernizmas, kas domisi paveldu, taip pat visus metus turės nuostabias programas, pradedant nuo sausio atidarimo Kauno centrinėme pašte, iki visus metus virš 365 renginių, koncertų, poezijos skaitimų, inscenizuotų gidų kartu su šokėjais, pavyzdžiui, Auros šokėjai ir ekskursas komanda darys tokius šokių apgaubtus vizitus į modernizmo pastatus, kurie įprastai uždari visuomeniai, bet 22 metais bus labai atviri. Kalbant apie ilgalaikį poveikį, na, kaip paskui atrodo, na, kiti metai tikrai intensyvus, visko daug. O kaip bus po to, ateis 2023, ką rodo kitų buvusių jau Europos kultūros sostinių patirtis, nesuprantu, bendraujate su buvusiais organizatoriais, ar paskui tose miestuose lieka stipresnis įprotis domėtis kultūra, ar žmonės jos daugiau nori, ar jos daugiau siūloma? Iš tikrųjų, šitas titulas yra tam tikras kokybės jau ženklas, kai ir pats miestas užsikelia kartelę. Iš tikrųjų, jeigu gavai tikrai labai gerą meniu, nenorėsi grįžti į prastesnio lygio valgyklą, ar ne, kitą kartą. Tai ir pats miestas, tikiu, miestiečiai reikalaus, taip pat ir iš kultūros sektoriaus išlaikyti tą kartelę, bet šitas titulas ir Europoje užtikrina ilgalaikį pasitikėjimą miestu ir ilgalaikę kultūrinę tą turizmo liniją. Tai labai tikimės, kad pavyks išlaikyti, žinoma, neįmanoma išlaikyti gal taip aukštumai dėl finansinių resursų, kurių nebebus jau vėliau, bet visa programa, kuri, kaip minėjau, turi apie 80 partnerių gyvendinačių ją, jinai lieka partnerių rankose. Tai įvairios kryptis, Laimės diena, ar Fluxus festivalis, ar Istorijų festivalis, kurios gimė šio projekto rėmose, jau turi tam tikras VŠI ar kitas biudžetinės kultūros įstaigas, kurios tuos festivalius ir tas iniciatyvas toliau palaikys. Tai mes turime visų šeimininkus ir labai tikimės, kad visiems jau įgijus daugiau kompetencijų pavyks užsitikrinti per tarptautinius fondus, partnerystės su kitais Europos miestais, tam tikrus papildomus finansus. Tikimės, kad Kauno miesto savivaldybė palaikys tą gerą kultūros finansavimą ir vėliau, kaip iki šiol, na, žinoma, ir kiti Lietuvos kultūros rėmimo fondai. Negalim nepaliesti irgi nuo to dramblio kambaryje, na, o kaip visa šitas, tokia proga, neįlinė, kurią galim gauti, na, rečiau negu kas 10 metų, ir pandemija. Tai kaip jūs su tuo dirbate, turite kažkokius atsarginius planus, kas bus, na, jeigu ji dar nebus praėjusi kitais metais? Čia kartais juokingai atrodo, kad turbūt tam, kad nepasididžiuotume Lietuvoje, gaunam po vieną kitą krizę. Tai Vilniaus Europos kultūros sostinės atveju ekonominė krizė visą pasaulinę ištiko, o mūsų atveju sveikatos krizė ir dabar atsirita turbūt ir ekonominė iš paskos. Tai nėra pati lengviausia situacija. Visą programą dėliojame pagal šiuo metu galiojančius apribojimus, reikalavimus, registravimo reikalavimus, pavyzdžiui, atidarymui, kuriame įprastai mes tikėjomės, kad bus nemažiau 100 000 žmonių. Dabar planuojame jau susirinkę su specialistais, kaip pagal šias galiojančias taisyklės mums reikėtų užtikrinti jų sektoriavimą po 500 ir panašiai. Jau iškeitę esame vidaus arenos renginį į išorę, tai vyks pilnai lauke, reiks labai šiltai apsirengti, bet stengsime užtikrinti ir nemažą pajudėjimą, nes atidarymo metu bus virš 50 renginių, kurių ir žemėlapis, ir kviesime žmonės judėti nuo vieno iki kitą, pavaišinsime kažkuo šiltu, bet viskas vyks lauke. Tai
Turim kai ką pakeisti, bet ne, nieko nesam atsisakę iki šiol. O kauniečiai, suprantu, jau galės visus metus neplanuoti jokių kelionių užsienį, galės tiesiog būti savo mieste ir kiekvieną dieną turės veiklos kažkokios. Tikrai jau galim pasididžiuoti, kad ne tik Berlyno lygis bus Kaune kitais metais, bet tie menkiai, kurie pristatome ir MoMA muziejų New York'e, ir Filadelfijos muziejose, ir kitose, ir taip pat garsiausiose teatrinėse scenose bus Kaune. Tai kauniečiai ir Kauno rajono žmonės privilegijuoti, bet noriu tik pasakyti, kad šitas titulas yra Lietuvai teikiamas. Tai čia visos Lietuvos šansas, labai arti iki Kauno. Kaunas yra praktiškai 80% Lietuvos žmonių Kauną gali pasiekti per vieną valandą. Tai tuo naudokimės ir tikrai susiplanuokim savaitgalius. Kaune nebus nei vienos dienos ir nei vieno savaitgalio, kur nebūtų nors 30 kažkokių tai renginių paletės, kurius galit pasirinkti iš jos, kas tikrai jums įdomiausia. Ir turėsime specialius studentų gidus, ne studentų, o savanorių, mes juos vadinam kultūristais, kurie netgi teiks konsultacijas. Jūs galėsite išsirinkti iš tokio mūsų savanorių banko. Vienas konsultuoja, pavyzdžiui, kas įdomu šeimoms šį savaitgalį, kitas, kas jaunimui, kas yra undergroundinės kultūros fanas. Ir turėsime va, tokius ekspertus, kurie tiesiog parekomenduos, kaip nepasiklysti tokio storio programoje. Čia labai geras patarimas, nes tikrai kai būna per daug kartais net išsigasti. Tai kur tos savanorius reikės rasti, ar juos galima kažkaip tai kreiptis internetu? Ar Taip, internete mūsų speciali skiltis sukurta bus su nuotraukom žmonių ir parašyta, kokiam temam jie gali suteikti informaciją, kokia programa jie labiausiai patys domisi ir ką asmeniškai gali parekomenduoti ir tai tikrai suveiks. O likus iki sausio berods 22 dienos to pagrindinio atidarymo renginio, na, ar jau yra dar kažkas, kur mes galime sudalyvauti, nes, kaip kalbėjom, na, dar yra ir tokių įžanginių renginių? Tai šiemet jau liko vienas paskutinis festivalis, šiemet dar vyksta Magenta festivalis, bet istorijų festivalis spalio 8-11 dienomis Kaune jau trečiasis. Jame, kaip ir pirmuose, pasakojamos įvairių kauniečių asmeninės istorijos, įvairių tautinių mažumų, kurios ne visada buvo mažumas. Tarkim, žydų tauta buvo visiškai dauguma, gal net vienu metu prieš karą buvo daugiau žydų Kaune negu lietuvių. Taigi įvairias šitas istorijas pasakos vėl apie 15 kultūros organizacijų Kaune ir tai jau šių metų toks paskutinis viešas didelis projektinis renginys, bet tada jau susikaupsim tyliai ir ruošiamės tam didžiajam bum. Na ir pabaigai tiesiog įdomu, kaip jūs pati vertinsit, na, kad pasisekė Kaunas kaip Europos kultūros sostinė, kokia jūsų svajonė, kokį jūs matot šitą na, milžinišką festivalį visus metus? Iš tikrųjų, tai tikrai manau, kad mes jau atlikome didžiąją dalį, gyvendinam ir pasiekėm tikslų. Tai vat, būtent didesnės bendruomenės domėjimasis kultūra ir įsitraukimas į projektus ir programą. Taip pat kultūros sektoriaus bendradarbiavimas. Anksčiau mes tikrai labai veikiam savo srityse atskirose, vizualiai menai atskirai, teatras atskirai, muzika kažkur atskirai. Ir net tarp savų organizacijų mažai bendravom, dabar įgyvendinam tiek daug bendrų veiklų ir festivalių ir sukūrėm kartu tokią pasididžiavimo vertą programą ir ne tik su Kauno ir Kauno rajono, bet visos Lietuvos organizacijom. Tai manau, va čia tie ilgalaikiai ir įgūdžių įgyjimo praktikos kultūros sektorius paaugo 5 sieksniais į viršų. Viena yra organizuoti ir ne savo apimtyje renginius, o kita pasikviesti Mariną Abramovičį Kauną. Tai yra kompetencijų šuoliai iš tikrųjų ir manau, kad jos niekur nedings. Tai yra didžiausias tas turtas. Na, o tikrai, jeigu visa Lietuva ir kauniečiai, Kauno rajono žmonės didžiuosis ir norės toliau tokios aukštos kokybės programos, tai bus tikrai didelis pasiekimas. Nebijoju, kad taip tikrai ir bus. Ačiū jums labiau už pokalbį. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Čia buvo laida Artimai. Ją galite taip pat rasti Delfi portale, kur rasite ir prieš tai buvusias laidas ir visas kitas kultūros naujienas. Iki pasimatymų.